Per dieną iš šeimų paimama po 10 vaikų. Taip vaiko teisų sergėtojai vykdo nuo Liepos įsigaliojusius įstatymus. Tai baugino net tas šeimas, kurios iš pirmo žvilgsnio vaikus augina deramai. Tėvams trūksta informacijos, kada vaiko gynėjai gali pasibelsti į duris ir išsivesti jų atžalą. Vaikų trauma daug didesnė, nes jiems tėvai kokie bebūtų yra tėvai. Ir kažkokia turėtų būti gal ir kitokia tvarka, o ne tai per prievartą. Jeigu neprižiūri vaikų, jeigu girtauja ten, aš tai už. Iš tėvų reikia atimti vaiką tikrai paskutiniu atveju, nes vaikai vis tiek labiausiai jiems reikalingi jų tėvai, kokie ir bebūtų. Kauno Karito atstovė sako, kad reformai nėra iki galo pasiruošta ir nerima kelia žaidimas su žmonių likimais. Pavyzdžiui, problemų turinti motina, net ir lankantis specialius kursus, prisipažinusi, kad kartą sudavė sūnui, neteko galimybės jo matyti. Vieniša mama turinti psichologinių sunkumų ir jie neišlaiko ir savo sūnui suduoda. Pirmadienį atvedus į mokyklą pasako, kad berniuką mušė, kad jis smurtavo. Ir aišku, čia pat mokykloje jis paimamas iš mamos, vežamas į vaikų gerovės centrą pastogį. Liepa vaiko sergėtojams atrištos rankos ir suteikta daugiau teisių iš šeimų paimti vaikus. Aktyvių mamų sambūrio atstovė Rasa Žemaitė sako, kad dabartinė statistika rodo įsisenėjusias problemas. Tiek vaikų jau anksčiau turėjo aukti sveikose aplinkose, bet iki Liepos valstybė esą į šeimą žiūrėdavo tik dviem atvejais, kai reikėdavo surinkti mokesčius arba kai vykdavo tragedija. Aišku, yra labai apmaudu ir labai gaila kiekvieno to vaiko, kuris dabar susiduria su tais tokiais dideliais iššūkiais. Labai apmaudu ir gaila kiekvienos šeimos, kuriai laiku nebuvo suteikta pagalba. Bet iš tiesų tai, kas dabar vyksta, labai tiksliai ir labai taikliai ir aš sakyčiau netgi netikėtai mažesnėmis apimtimis, parodo tą dėmesį, kokį iki dabar turėjo šeimos Lietuvoje su vaikais. Anot Žemaitės, dabar šeimoms svarbu žinoti, vaikų niekas be priežasties neatima, privalo būti suteikta pagalba, o šeimo jos pareikalaus. Svarbu ir kaip įrodymus kaupti visus raštus ir užklausas tarnyboms. Tai būtų įrodymas, kad tėvai patys rodo rūpestį, tuomet vaikų nebūtų galima atimti iš šeimos. Kiekviena šeima nuo Liepos pirmos turi žinoti, kad jeigu jūs neisite ir nereikalausite, tai vieną dieną ateis ir pareikalaus iš jūsų. Ir tuomet klaus, o jūs reikalavote. Lietuvoje auga per pusę milijono vaikų ir apklausos parodė, pusė tėvų pateisino smurtą kaip auklėjimo priemonę. Reformos pradininkai skaičiuoja, kad oficialiai šalyje fiksuojama buvo tik 1500 smurto prieš vaiką atvejų per metus. Esą tikrasis mastas, kokiose šeimose auga dažnas Lietuvos vaikas, pasimatys dabar veikiant reformai. Socialinės apsaugos ir darbo ministras sako, kad bent 30 per 9 dienas paimtų vaikų namie grėsia pavojus gyvybei. Tai apie 30 nustatytas tas vadinamas antras grėsmės lygis, kur turime dirbti su šeima, kad gražintume vaiką ir tos pastangos dedamos, o apie 60 vaikų jau yra dalis jų gražinta arba bus gražinama, tai reiškia, paimama tik laikinai. Dėl to, kad tuo metu nebuvo kam palikti vaiko, tai šiuo atveju tikrai rūpinamasi vaiko saugumu tuo metu ir stengiamasi vaiką padėti maksimaliai saugę jam aplinką, emociškai saugę, tai arba pas giminaičius, artimuosius. Vaikai į namus bus sugražinti tik tėvams įrodžius, kad pakeitė gyvenimo būdą ir kad vaikas namuose bus saugus. Reporterė Dovilė Javinskaitė, Vilnius.